Taip, šioje pamokoje pademonstruosime, kaip su Scratch'u galima sukurti įvairius raštus ir ornamentus. Štai turime dabar pavyzdėlį, kuris nupiešė tokią kaip girliandą, kaip vainiką. Ir kaip čia viskas vyksta. Na, pažiūrime. Štai yra programos mūsų komandos scenarijus. Ir aš jį suskaidysiu į dalimis, kad matytųsi aiškiau, kas ką daro. Pačiai pradžiai galime netgi viską išvalyti. Taip, visų pirma, mes liepiam veikėjui pasirodyti. Taip lengviau matysim, ką jis daro. Tada nueiti į pradinį tašką. Taip, x'as 0, y'as 150. Štai čia yra x ir y koordinatės, kurios... Nu, tiksliau, parodo, kurioje vietoje yra koks taškas. Mūsų atveju čia maždaug x'as 0, y'as 150. 0 ir 0 yra per patį lango centrą. X'as kairiam krašte yra minus 200 su kapeikom, o dešiniam plus 200 su kapeikom. O y'as yra maždaug nuo 190 ar 180 iki minus 180 apačioj. Gerai, nuėjom į reikiamą tašką ir žiūrim kryptimi 90. Matot, va čia tokia parodo mūsų veikėjo kryptį. Tokia kaip rodiklėlė. Gal jis būt kažkur tai nukryptas kitur. Ir vėl mes nurodysim, kad žiūrėtų taip. Gerai. Tada mes ką darom? Išvalom paišymus, jeigu tokių netyčia buvo. Kad viskas būtų švaru. Štai buvo čia kažkoks brūkšnelis dingo. Nuleidžiam pieštuką, nes jeigu jis nebus nuleistas, tai mūsų veikėjas judėdamas nieko nepieš. O jeigu jis nuleistas, tai pieš. Ir pieštuko spalva žalia. Ir paskui mes kartojam tokius veiksmus. Taip, padarysim, juos atskirai išsikelsim irgi, kad matytume, kas vyksta. Jis iš pradžių padeda savo štampą tai vietoj, kur buvo. Tada paeina į priekį ir truputį pasisuka. Vos, vos. Matot, čia jis jau šiek tiek pakrypęs. Taip. Ir tada pakeičia savo išvaizdą. Kaukę. Iš viso šis veikėjas mūsų turi tokias kaukės. Du lapelius ir vieną žiedelį. Taip. Ir kas paskui? Štai šitą grupę komandų mes kartojam daug kartų. Ir mums po truputį juda ratu veikėjas ir palieka savo vaizdelius. Taip ir nupiešiama mūsų girlianda. Iš viso aš ten bandymų ir klaidų metodų nustačiau, kad reikia kartoti maždaug 2-5 kartus. Galim pabandyti 20 kartų, įdomu, kurioje vietoje jis tada sustos. Taip, ir pačiam pabaigoj vėl mūsų veikėjas pasislėpė, kad nesimaišytų. Bendram vaizdeliui. Aš viską dabar vėl sujungiu ir paleidžiu su žalia vėliavėlė. Dabar 20 kartų sustojo štai čia. Per mažai, reiškia, reikia daugiau. 24 gal bus kaip tik. O dar 23 pabandysiu. Reikia, reiškia, bent jau dar vieną. Kaip tik 24 pasirodo užtenka. Kad matytume, kaip viskas vyksta, galime, kaip sakant, kad tiksliai matytume, kuri komanda kokį veiksmą atlieka, galima įjungti vykdymą pažingsniui. Taip, čia yra toks lėtas vykdymas. Aha. Oi, laba diena.